Yra nežiniukai, kurie tikrai nežino, kad negalima palikti daiktų prie konteinerių kiemuose. Tai tie nežiniukai, jie dažnai būna atvažiavę iš provincijos, iš kitų miestų, studentai, kurie irgi dar, sakysim, pabaigė mokyklą ir jiems tas rūšiavimas buvęs, nebuvęs, nes iki tol tėveliai už juos visą tą darbą darė. Tai po to yra tie, kurie mes vadinam dzindzaliukai, kuriems yra nesvarbios taisyklės, kurie nelabai domisi ir kuriems yra svarbu, kad aš čia va dabar atėjau, išmečiau, man čia patogu palikti, aš moku už atliekas ir jūs jau ten pasikarkit su savo tom didžiosiom atliekom. Kaip sakyt, jiem nusišvilpti mūsų sistemą. Štai šį lagaminą pastatė vadinamasis geruliukas. Geruliukai yra tie, kurie palikdami kėdę ar batus konteinerių aikštelėse, tiki, jog daro gerą darbą, nes ateis žmogus ir pasiims. Ir labai nemalonu, kai va tos aikštelės yra paverčiamos šiukšlynais, kai žmonės tiesiog prineša daiktų, o vienas daiktas padėjimas tai gaunasi kaip savotiškas magnetas. Vienas pamatė, kad kažkas padėjo ten kokį seną stalčių, tai iškart atsiranda ten ir sofa, ir spinta, ir šaldytuvas, ir visa kita. Ir taip tiesiog žmonės kiemus paverčia šiukšlynais.